Labą dieną. Pasivloginam. Šukuosenas tvarkysiu. Tada. Diena numeris. Koks numeris diena? Na žodžiu, jau antras mėnuo eina galą, kaip mes čia. Einam krabų ieškoti. Einam krabų ieškoti, bet atvarėm ne į tą paplūdimį. Esmė tame, kad radau didelį krabą. Plaukdams. Nu, aš jį vadinu metriniu, bet jis apie pusmetrį maždaug tokia didumą. Ir sugalvojau, kad noriu jį nufilmuoti. Visiems pasirodyti, nes galvoju, nieks netikės, kai pasakysiu, kad tokia didumą krabą radau. Nu, ta jo galva aišku mažesnė, bet jisai labai taip plačiai rankas savo plonas. Iš šonų jis išskėtęs, tai didumą taip po vandenį sutikus, tai mane šiurpuliai per kūną perėjo. Ir vienu metu bėgau nuo jo, tai jisai mane net vytis pradėjo ir pulti po vandeniu, tai nežinau, reikės. Ja, čia pastats man viens iš gražiausių. Vilikė. Vilikė tokia gražuma, kad kaip norėčiau tokia kada nors gyvenime. Jo, ir debesis Dubajai. Labai neįprasta per tiek laiko, kiek čia esu buvęs, tai pirmą kartą debesis matau. Bet lyt, man atrodo, neturėtų. Nu ir jau biškors vėst. Jau koksai 26, 28 belikė. Čia iš pradžio, kai atvarom, tai dusom virš 30 buvo, vasara virš 40. 30 buvo, kaip mes atvarėt? Nu, aš buvau čia Liepo, ne, rūpjūtė, ne, birželio galio atvarės, tai buvo kiam 3 gal dieną. Tai žodžiu ir bando vėst, kas man biškiai taip netikėtai keista, nemalonu, kad į vandenį jūrą įlipus. Vasarą tai čia būdavo. Nieko pratintis nereikėdavo. Eini ir eini. Eini ir eini. O dabar šalta, 25 laipsnių jaučiu vandens. Nu, dabar jau gal koks 20 laipsnių belikė vandenį, tai reikia lengvytę tepiant. Ir ypač dar tokį krabą, kaip pamatai po vandeniu, tai šiurpulis nueina. Kadangi ne į tą paplūdimį atvarėm, kur galvojau, kad tas krabs yra, tai pėdinam į kitą paplūdimį. Esam šį čia irgi pėdinę per tokį uostelį, ten jis yra priekė. Ten laivukai visokie. Laivukai visokie. Tai žmogienai pamatė mumis taip apsirengusius. Pradėjo rėkti, švilpti, visi mojuoti. Galvoju, kas ten man daro, rodo policija, po to atbėjo policininkai. Nu, peizina pagalvojimas. Da aš padėjom savo kojus čia reikau, jie tušknisot. Saka, ateik, ateik, ne, sako, jums reikia patys reikti. Po to iškvietė policija. Tvarė policininkas. Nu, apsauga policija, sunku pasakyti, bet toks uniformuotas atbėga. Saka, iš čia. Jo, jinai turi apsirengti, saka. Tu dar man sniega nesakė, bet saka, turi apsirengti. Tik sako, čia 100 metrų praeit nuo vieną paplūdimį iki kitą paplūdimį. Nu, atsiprašom, bet taip turit, saka. Užspėjo Kristą Maikę. Dar kokį 50 metrų ir kitas paplūdimį prasidėjo. Tai va. Krabą filmuojat, nusipirkom tokį dėkliuką telefonu įdėti. Kadangi šiaip nu, Kristas telefons kaip ir skaitos nepralaidus vandenį. Bet vis tiek nenorim rizikuoti, nes yra ir remontuotas, ir šiaip baisu. Na, tas dėkliuks nėra labai brangus. Ir galima valdyti telefoną, viską tenais per tą dėklą, ekranas reaguoja į pirštas. Tai galvojam, geriau nerizikuosim. Miški Dubajaus.
patogus čia va toksai eit basom galėt, toks guminis, jie čia bėgioji gal minkščiau ir bėgiot, minkščiau į kojų guminę dangą. Ką dar papasakot, važiuodami pamatėm Iraną ligoninę. Tai biškai pasijuokėm, kad patekti tikriausiai kainuoja nemažai į Iraną polikliniką ir dar per to patekti sunku, ir jeigu nori, kad paleistų, tai irgi po to gal reiks susimokėti, kaip neišleis. Kad suprasti Iraną bairius, tai tikriausiai reikėtų mūsų vlogus kelionės pasižiūrėti, kai važiavom pro Iraną, nes kitaip bus nejuokinga. Nes ten buvo sudėtinga su įvažiavimais ir išvažiavimais. Šeimininkas tempia šunį iš paskos. Dar sugalvojau gal padaryt keletą video. Žmonės rašiniai klaus, kaip ten tas gyvenimas tam Dubai, kiek reikia pinigų tenais, kiek kas kainuoja, kiek nuoma, kiek mokesčiai, kiek internets, kiek maistas kainuoja, kiek transportas kainuoja, su vizom kokia ten situacija, kaip reikia, kokios yra, kiek tvarkytis, nu ten nėra labai lengva viską papasakot taip ant smūgė. Ir daugam tie patys klausimai kyla. Vienam parašai, žiūri po savaitės, kits tas pats, po kelių dienų tą patį klausi. Bet, nu, čia yra Dubajaus formai, ten tokie internete kokie. Visi to patys klausiniai, tai galvoju, gal atskirai video kokį padaryt, kaip čia kainuoja gyvenims, kaip čia kainuoja tas komunaliniai, internets, mais, restoranai, transportai. Gyvenam dabar, priemam viską kasdien, kaip įprasta kasdienybė. Galėtumėm padaryti video, kad visiems gal aiškiau būtų. Tiesiog nereikėtų kiekvienam tą patį tekstą parašinyti, parodyti video šitą. Kaip mano, ar reikia tokį video padaryti? Kristas sakė, reikia visiems papasakot, būtų ramiai galva. Ne, tai aš galiu papasakot, kad ten yra eko gyvenims, yra kiti rajonai, kitoks gyvenims, yra prabangos gyvenims. Tas kainas kaip ir visur pokiškai aiškis. Na geriam kartai. Nu, šok čia. Drąsiau. Niurka tiesiai. Priėjom savo paplūdimį. Pilvų jo reikėjo dėti dėl YouTube'o, laikų parinktumėm. Priėjom savo paplūdimiuką, mes įmėgstam dėl to, kad čia labai mažai žmonių. O, beveik tuščias paplūdimys. Tai čia netgi persirengti, jeigu nori, tai vietoj persirengti. Čia kas nors pamatytų, tai labai maža tikimybė. Tai va, palei šitą sieną gainiu jau aš tokį krabiuką didelį. Buvau du kartus čia atvaręs. Vieną kartą radau vieną didelį, kitą kartą radau du. Bet buvo viens mažiuks, kits didelis. Tikėkimės, kad šį kartą po savaitės atvarėm. Gal bus tie gyventojai palei tą sieną likę. Aš kur maždaug tenais, o ties tą vietą, kur išbirėjams yra jūra ir šį primetas visokių. Pasiruošus? Biški banguoja, tai vanduo nelabai skaidrus kol kas, bet toliau paplaukus turėtų būti gerai. Pavarysim palei tą senikę. Pažiūrėt po vandeniu. Jeigu viskas išsijungs, tai žinokit, kad buvo keuras dėklas.
metrinius krabus. Krista dabar bijo dugnu eiti. Labai didelis bangavimas. Labai didelis prastumato mums buvo. Iš vis, nu tokiam giliai nesimato dugno. Tai labai prastumato mums buvo ir labai sunkiai sekė su šito daiktu liesti ekraną. Nu, sausumoj viskas gerai. Po vandeniu visas telefono ekranas reaguoja į bangas, į vandenį. Nuspausti beveik nieką neįmanoma, kada sugalvoji, tada išsijungi. Tai žodžiu, labai vargom su kamera. Galbūt, kad nepavyka nieką nufilmuoti. Geriausiu atveju vieną krabą pavyka nufilmuoti. Bet radom metrinus, ane Kristė? Kristė dabar bėjo dugnu eiti. Jie tai dugnu laksta. Aš dar pagalvojom, gal grėbė Kristė fotoaparatą, jį filmuoti. Aš galvoju, kaip tu nebijai, aš tai jau Kristė... Man jau ten, kad greičiau į rūkų. Iš galo laikaus aš jau nesiartinu prie jau tas rankos, taip, išskėstos. Milžiniškos. Aš pas supratau, kad tu turi išmerti, kad paspausti tą, kad įsijungtų kamerą ir tada paspausti filmuoti ir tada kristi po vandenį. Einam iki kranto. Labai man, tai tuai pirmas ir jeigu kada susirapšiu. Tai bangikė šiaip labai vando. Čia jau kant kažkas. Labai man. Kristi, tu man tavo rankas. Prisižiūrėjo monstrų vandenį, dabar bijome į dugnų. Na va, labai vargu su. Sargi čia irgi. Išlipau mikrantą, bent jau aš išlipau. Oi, kur mūsų daiktai nieks nenuvės. Išbėjo.
tai sugalvojau, ką reik varyt paskui juos, pažiūrėt, kur jie varo. Mano gražiausia vieta Dubajų, kur esu nardęs, tai buvo šit palį šitą pakraštį. Galvoju prafilmuot, galbūt pavyks praeiti. Bet kur varo šitie nardytojai, aš nežinau. Nes jie kažkur rimčiau varo, bet biški tolyn, labai matomum suprastėjau, palei dugną, jeigu jie ten varo, tai nežinau, nu tamsu, kas ten gera gali būti. Nežinau. Reikės pasiekti. Thank you.
Viskas ant dugno, jau čia nebevaikščiosi daugiau. Okay.